Būtent yra, tas yra. Ne. Žemėlpis yra, finiš jau nebebus anomusio. Sakant, zbogam. Tad, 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 tad. Thank you.
Thank you.
Aparatūrai dentus teks paimti man namo. Pats jūsit autobus. Arba perdusit. Tu kada išrūbė? Poras ačiū man. Na, nu tai šiam autobusim. Tu varžybų nieko nebūs. Nu va, ne. Net dentai.